Kaip jūs nusiteikę? Nu va, renkasi panelės, oras geras, planuojam imti 100. Esam labai skirtingo pajėgumo, tai turėsim dvigubą iššūkį. Dėl to užsidėjai skinsiutą, kad greičiau važiuotum. Taip, kad aero būčiau, kad visas pavyčiau. Ką manai, Audrė, apie šitą iššūkį? Šikna, manau. Pats neįveiktum. Niekai. Niekai. Gerai. Man tai labiausiai čia patinka. Visas stalas. Pažiūrėm, kas nedaugiau. Labas, Markai. Labas rytas visoms. Labai džiaugiuosi, kad šiandien susirinko mūsų toks gražus būrys. Kad yra tikrai daugiau moterų minančių, negu matosi grupėse ir kartais kur prasilenkiam. Pradžioje važiuojame visos kartu, apsuksime ratuką Panemunė šile, pasigrožėsime, važiuosime į Pažaislį. Darysime mažą stotelę. Neišsigaskite, jeigu šiek tiek grupės persiskirs pagal tempą, bet susitarėm, kad į jacht klube vis tiek visą sustojam ir palaukiam visų išsiskyrusių grupelių. Kulautuvoje turėsime stotelę, jeigu bus poreikis, truks vandens, bus labai pavargusios ar kažko pasiimti reikės, stosime ir lampėdžiose dar. Bet šiaip su stotelė suplanuota Kulautuvoje. Ten bus maistas, gėrimai, viskas užsakyta. Ką čia turi, Ignai? Turiu bananą, einu dar šokoladą. O, temk čia. Ačiū, kas? Kaip sekasi čia merginam visam važiuot? Labai gerai, su vėjeliu. Ir man duosi? Ir tau duosi. Tu žemų pulsų nesu važiavusi, tu aišku pavyko pakeltą. Ir labai džiugiuosi, nes tai yra labai gera trepkė šiaip. Aš noriu tik kavos, bet netinėjau. Kulytės, kulytės tada. Su palyda važiuojam. Nu, ką panas. Ai, čia apie savo... Jau. Neretų savo ir kas savo ratus. Šiaip tai mes šnekam apie tai, kad labai vyrai dažnai mėgsta pasėdėti moterim ant ratų. Kaip čia sekasi merginam važiuoti? Labai puikiai sekasi. Sugebėjom atvažiuoti net iki kur iki lampėdžių praktiškai visos kartu. Tai buvo... Beveik 40 km. Ar laukiat vakaro, kas nusimato? Labiausiai laukiam vakaro. Ar laukiam vakaro, mergaitės? Labai! O laukiam? Šampė! Dūsgių! Laukiam šampano. Tai dokumentuoju, galit pasakoti. Ne, tu pasakau, ką kalbau. Užvažiavau ant akmenukų. Tiesiog. Dabar reikia, nedėkit tik ten žyro, nes pripilsit žyro į vidų. Gerai, nededu viskas. Šitą į kišenę arba išmet. Ar tu klijuosi? Ne, tikrai neklijuosiu. Tai į kišenę ir paskui išmet. Kur dabar? Pakalbėt. Ką? Galime kalbuoti. Tai va, tai
kokią išmokį pamoką, kad reikia vežiuoti atsarginę kamerą. Kurios nemokėčiau pakeisti. Išmokau. Bet kas nors jau padėtų pakeisti. Šitą. Ai, neapsikraunu. Tu šitą užsiklėjus. Ne, vyras atvažiuotų. Tu užsiklėjus. Tu vyrs. Gali. Tu vyrs užklėjaus šitą. Reikia mentelį. Dominika. Ką? Ten drosė rakinėjimo atrodo. Aš nesuprantu žemaniškai. Kaip? Sakau, drosė rakinėjai. Drąsiai rakinėjai. O tu žemaitė? Ne, vyras žemaitis. Ai, tai vertėja turi. Jo. Čia statai niekaip nepasakinti. Na, vyrai, skubam, saulė toje nusileis. Valius laukia. Nu. Pirti už kūrį. Taip. Tai jūs lyderės, tipo? Nu, ne, tipo. Kad jau pirma grupė, tai čia pažiavus jau. Bet nepažįstamos kažkas. Šitą, buvo tokia tikimybė tos, kurios liko kulautų lankelnius. Kad galėtų aplenkti mūsų. Viskas įmėlė pakeitė. Taip. Pakeliam visos viršų. Davai. Ateikit pas vyrį. Mergaitėm reikėjo kantrybės tikrai, bet viskas dėl mūsų visų moterų. Kur ta mergaitė? Visus jungiam kameras balevojam. Balevojam, jūs.